Sveiki visi dar kartą. Atsimenat, vakar bandėm uždėti vikingą ant klozeto. Nu ir man taip pavyko padaryti vien dėl to, kad aš nebuvau persisiuntęs visų IP adapterių. Tai šio kartą, va, žiūrėkit, man pavyko jį pasodinti ant klozeto. Aišku, čia yra biški va, formų deformacijų, bet čia jas galim pataisyti, kaip suprantat. Tai žodžiu, dabar šiuo metu pabandysim pasodinti kitą vikingą ant klozeto, pavyzdžiui, va šitą. Va šitą. Gerai, dabar pas mus yra tas vat canvasas, kuriame mes dirbam, Viking rank in the field and sitting on the toilet, viskas yra aprašyta. Dabar ko mums trūksta, tai mums trūksta control neto, va jis kaip tik ir yra, matot, control net, IP adapter SDXL VTH. Nu, aš jums dar kartą vat jį def, tai tas gal nereikalingas, control IP adapter, va kaip matot, čia vėl netyčia, va taip va, IP adapter, taip, IP adapter SDXL VTH yra va toks. IP adapter plus SDXL VTH irgi toks yra. Nu, vienas iš jų dirba dar geriau, tai, nu, aš pabandysiu su šito adapteriu. Įdėsim klozetą, nu, vat, jam ir tada padarysim, įpaišysim. Čionais, vat, kur nors, vat, taip, taip. Žiūrėsim, aš šį kartą gausis tai padaryti. Invoke, spaudžiam. Oho, kaip jis čia. Va, jis prie klozeto gavosi. Gerai. Dar mes padarysim IP adapter SDXL VTH ir dar gal įjungsiu control net, tegul def būna. Tai va šitą viruką tiesiog čia dropinu, tegul būna def. Ir nu, tegul būna kol kas taip apipašyta, gal biški reikėtų kitaip, gal čia nereikėtų, tai pabandysiu gal kitaip. Nu, tą klozetą, tai dabar imam brašą ir va čia va kažkur jis ten sėdės, va ant jo, va taip. Nu ir ką, bandom dar kartą. Kažkoks Clip Vision model. Aha, supratau.
Dabar tai reikia perjungti į VŽG. Gerai, revok. Vis tiek tas pats. Clip Vision neatitinka kažkoks. Toj pažiūrėsim. Kaip norim pasodinti vyruką ant klozeto, tai ir vyksta visokios nesąmonės, ne? Išimsiu aš tą IP adapterį. Įdėsiu. Įdėsiu tą IP adapterį. IP adapterį with hash, va, yra full. Aš įdedu čia, rint. Current, kodėl? Kodėl taip yra? O šitas? Šitas kaip atitinka, bet kodėl man meta šitą erorą, kol kas negaliu suprast. Bet va, vyruko ant klozeto jau pabiškį pasodinam. Na, kaip matot, viskas gavosi. Bet kodėl tas Clip Vision model if IP server, o jeigu va dabar paspaudžiu, ar išlys? Ne, neišlys. Reiškia, va šitas IP adapteris SDXL, vienas iš jų nesutapdavo su to modeliu. Nu, aišku, tai šitas yra visas surinktas kaip VTH IP adapteriai, kur prie SDXL modelių eina, tai visi VTH. Tai kažkas čia buvo ne taip įjungta. Pabandysim dar kartą, jeigu šitą adapterį ir paspausti invoke. Va, vat jis. O šitas IP adapteris. O jeigu šitas SDXL su VTH invoke irgi atrodo tą patį, taip. Tai šitie tiesiog adapteriai. Sustabdom. Dabar pasirinkau IP adapteris DXL ir VTH invoke. O, čia normaliai viskas. Tai vienas tik IP adapteris nesueina. O žiūrėkit, kaip gerai pasodinom jį ant klozeto.
nuostabu, o ne? Vat, vikingas sėdintis ant klozeto. Jeigu čia dar padaryti visokius tos normalius taisymus, paintingus, tai viskas gautųsi gerai. Aš naudojau IP adapterį SDXL ir būtinai VidH, nes, jis VidH tą formą pritampa prie tų SDXL IP adapterių. Šitas IP adapteris kažkodėl man netiko, o šitas IP adapteris irgi tiko. Tai va, tai kaipgi užbaigiant mūsų tą antrą temą, vikingas ant klozeto mums gavosi. Taigi, ačiū visiems, iki ir ką, lauksiu jūsų kursuose, galėsim išmokinti jūs žymiai daugiau, žymiai kitų softų. Taigi, dar kartą